Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus. Turbūt sunku būtų surasti žmogų, kuris nebūtų girdėjęs apie garsiasias Kurtuvėnų užgavenes. Prieš keletą metų pasirodė unikalus fotografijų albumas, na, o šiemet prieš žaismingiausią žiemos varimo šventę Kurtuvėnuose surengtas specialios laidos tradicijų šaknys užgavenės Kurtuvėnuose pristatymas. Kurtuvėniškiai džiaugiasi turintis tokias gilias tradicijas ir žinoma žmonės, kurie jas puoselėja. Po pristatymo Kurtuvėniškiai nestokojo gerų emocijų. Kaip tau pavyksta suburti tokiems geriems dalykams žmonės? Gruodžio mėnesį kalbėti apie užgavenes. Kur yra Kurtuvėniškių stiprybė? Ar tavo stiprybė? Na, tai aš tikrai jokių nuopelnų savo neprisimu. Manau, kad tai yra mūsų pačios Kurtuvėnų bendruomenės. Jeigu mes kažką tai galim nuveikti bendro geram visų Kurtuvėniškių ir Kurtuvėnų labai, tai tas ir pavyksta. Kokie įspūdžiai tau pasižiūrėti? Labai gerai. Aš dabar pakalbėjau su mūsų bendruomenės nariai, sako toks jausmas, kad mes jau šiandien dalyvavom užgavenių šventėje. Iš tikrųjų šaunu, manau, kad jeigu tai patys dalyviai, gyventojai gali tai pajusti gyvai, vadinasi, tas, kaip sakant, atspindi mūsų tas nuotaikas, mūsų dvasia būtent užgavinių. Pačią mintį atspėja. Sekėsi žiūrėti, ar neprailgo? Neprailgo, dar galėtumėm tiek žiūrėti. Neprailgo, nebiškiau, kad kiek laiką galim žiūrėti ir žiūrėti, taip įduomu. Man biški buvo sarmata, kad aš blyną su ranka valgiau. Nu, tai jis buvo užgavėnių greitų. Nu, taip, žinai. Įdomu, žinok, įdomu. Ar parodysit šitą laidą savo anūkams? Na, aišku, kalbos nėra. Tai mūsų nebeliks ant tuos jau metį. Išeisim vieną ir lyguoju, vaikam paliks. Ir vaikų vaikam paliks. Kaip malonu matyti visus pažįstamus, nors ir paslėpti po kaukėm, vis tiek tai visi pažįstami, tai mūsų miestelė žmonės. Aišku, labai gaila žiūrint, kai jau matom, kai jau daug senosios kartos jau nebėra, amžinatilsi tiems geriems personažams. Nu, aišku, reikia pasidžiaugti, kad tikrai naujoji karta auga, kad tradicija tęsiasi. Tikėkime, kad jie ir tęsiasi ir toliau, nes kitaip ir negali būti istorija. Istoriją einam, kur tu vienai tiek jau išpopuliarėjo su tom šventėm, kad tik, nu, aišku, džiaugtis bereikia. Filmas tikrai labai geras. Labai geras, labai malonu žiūrėti ir tikrai, kad čia yra ko gero ir edukacinė mokomoji medžiaga ir ateities kartoms. Kokie įspūdžiai jums? Nu, labai gera. Gerą įspūdį paliko, kadangi daug metų dalyvaudavau irgi tose eitinėse. Ir tikrai malonu matyti, prisiminti tas praleistas užgavėnių dienas. Dėkojam jums, kad tai sukūrė tokį filmą. Čia didelis, tai kurtom didelę dovaną. Įspūdis labai geras, kadangi šitam filme atsispindi mūsų miestelio kultūros dalis. Ir parodome iš geriausios pusės, aišku, parodome daug ir senosios kartos žmonių, tai labai gerai, nes jaunimas žinos, kad kokie buvo tie mūsų senieji gyventojai, kokie mūsų papročiai buvo, tradicijos propaguojamos. Na ir tikrai smagu pasižiūrėti, kad smagu tiesiog sužinot, kad kažkam įdomu, kas vyksta pas mūsų miestelį.
pirmiausia, tai man priminė labai vaikystę ir tuos laikus, kadangi ir pas močiutę į tą kraštą važiuodavau, o čia iš Aukinus ir šiek tiek prisiminiau tai. Ir tikrai labai sukilo natūralus pavydas, kad mieste turbūt nelabai įmanoma tų tradicijų tai paryškinti. Labai šaunu, kad vat, yra tokie kampeliai, kuriuose dar tos tradicijos yra tai branginamos ir stengiamasi jas parodyti, perduoti jaunai kartai. Tai labai smagu. Yra kažkas nuostabaus. Visada žavėjaus kurtuvėnais šio krašto žmonėmis. Na, o juos dabar pamatyti šalies, įamžintus, tai yra nuostabus jausmas. Ir tai žinai, kad tai išliks. Išliks ateičiai. Tiesiog išliks mūsų svečiams. Parodyti visiems, kas, ką mes turime, kokias gražias lietuviškas tradicijas. Labai buvo smagu. Labai ačiū kūrėjams už šitą filmą. Tos močiukės, žinokit, jom reikia kuo žmonės su tais jėzau, su tais gražiais kvartukais ir su tais sijonais. Fantastinė. Aš paskui prisiminiau močiutę, kaip tu kartu skaitė apie užgavėnės. Tai vaikam, anūkam, kam prisiminimu ilgam. Šitiem žmonėm labai noriu padėkoti. Jis pasakė paskutinę labai gražią frazę, dėl ko turėtumėt jūs čia visi ir jauni, ir senesni nuimti. Jinai pasakė, kad uždavinę šią gyvos amžinai ir aš tikiu to žmogus. Dalį, kuris per 2 valandas gruodžio mėnesį skaptavo kaukę. Kurtuvėnų užgavėnės unikalios tuo, kad nuo amžių glūdumos iki šių dienų niekada net ir sovietmečių nebuvo nutrūkusios. Lietuvos liaudės kultūros centras Kurtuvėnų užgavėnės pripažino vieną gyvybingiausių ir geriausiai savo papročius išlaikiusių tradicinių švenčių Lietuvoje. Šiaulių televizija dėkoja kurtuviniškiams įsileidusiems į savo namus ir didžiuojasi galėjusi prisidėti atskleidžiant jų tradicijų gyvumą, autentiškumą, tęstinumą ir unikalų paveldą. Laidą remia Šiaulių techninių apžiūrų centras. Jei abejojate dėl savo automobilio, atvykite pas mus.